Labā dienā. Žiniasklaidos atstovai ir pradėsim Latvijos ir Lietuvos užsienio reikalų ministrų spaudos konferenciją. Žodis dabar ponui Rinkevičiui. Labą dieną, gerbiami spaudos atstovai. Labai retai vyksta mums tokia situacija, kad yra dvipusis susitikimas su mūsų draugais ir broliais, su Lietuvos kolegais. Bet mes turim tokią rimtą pagrindą, kadangi šiandien pirmą kartą įteiksim abu Lietuvos ir Latvijos užsienio reikalų ministerijų įkurtą baltų apdovanojimą. Tai bus tokia tradicija, ir kada ministerijos išrinks pagal žiūrės nuomonę atitinkamą pretendentą. Iš vertėjų, kalbininkų, istorikų, mokslininkų arba žurnalistų, kurie pagal žiūrės nuomonę geriausiai atitinka abu valstybių kultūros skatinimo kriterijams. Ir man yra džiugu, kad jau praeitais metais galėjome susitarti, kad šis apdovanojimas buvo sukurtas, sukūrėm žiūrį, pasirašėm dokumentus ir vienas iš svarbiausių dalykų yra skatinti mūsų valstybių kultūros bendradarbiavimą ne tik politinio lozungo lygmenyje, bet ir praktiškai, ir kadangi mes gyvenam šalia, bet jeigu mes žiūrime išverstų knygų apimti, arba tai, kiek mes vienas apie kitą žinome, tad galima sakyti, kad mes daugiausia žinome, kas vyksta Amerikos valstijose, arba Prancūzijos, Skandinavijoje, arba Vokietijoje, bet mes žinome, kas vyksta pas mūsų kaimynus. Ir todėl tai tikrai yra puikia galimybė tokia ceremonija mūsų abu valstybių šimtmečio proga šį apdovanojimą sukurti ir įteikti. Mes, aišku, kalbėjome apie mūsų valstybių dvišalių santykius, taip pat bendradarbiavome Europos Sąjungos ribose, saugumo situaciją ir susitarėm dar glaudžiau dirbti kartu dėl Europos Sąjungos biudžeto aptarimą. Mes turime bendrus interesus, mes turime bendrus tikslus ir mes kalbėjome, kad biudžeto aptarimo periodį mes turime bendradarbiauti ir regioninio, ir dvišalio kontekste. Taip pat aš norėčiau pasakyti, kad čia yra labai tokie simboliniai dienai, ne tik kultūros ryšių, bet taip pat Bauski mūsų sveikatos saugos ministrai pasirašo susitarimą dėl greitosios pagalbos teikimą pasienyje ir tai rodo, kaip mes gerai ir glaudžiai bendradarbiaujame. Ir taip pat šiandien Latvijos nacionalinio operos teatre vyksta Lietuvos nacionalinio operos ir baleto teatro gastrolis ir bus rodoma Verdi opera Don Carlos ir jūs matote, kad diena yra labai tokia pilna ir tai rodo mūsų glaudžius ryšius ir taip pat mes kalbėjom apie tai, kad kitais metais po mūsų rinkimų Latvijoje ir jau aptarėm ir susitarėm, taip pat susitarė vyriausybių lygmenyje, Latvijoje bus antroji abu valstybių vyriausybės posėdis, toks koks jis yra, mūsų bendradarbiavimas per sieną, bendradarbiavimas politikoje, ekonomikoje, kultūrė. Kultūroje. Ir kadangi mes susitinkame dažniausiai du kartus per savaitę arba dar dažniau, bet tokia plati ir detalizuota diskusija apie mūsų dvišalius santykius, apie aktualus klausimus, apie mūsų bendradarbiavimą Europos Sąjungoje, NATO, apie mūsų darbą Europos rytų regione, tokias turbūt mums nebuvo tokia jau ilgesnį laiką ir labai ačiū Linui už tai, kad jis čia dalyvauja ir kad mūsų bendradarbiavimas labai pozityviai ir dabar žodis Lietuvos užsienio reikalų ministrui. Edgars, iš tikrųjų labai smagu visada būti Rygoje,
Bet ypatingai svarbu šį kartą dėl to, ką ir Edgaras minėjo, kad mes galėjom žymiai daugiau laiko skirti mūsų būtent dvišaliams santykiams, kultūriniams ryšiams, bendravimui ir tai, kad kalbam ir lietuviškai, latviškai, tas irgi nėra dažna, bet manau, kad iš tikrųjų šiandieną tai labai smagu daryti. Ir tuomet, kai įteikiau Nacionalinį bibliotekoj Latvijoje ypatingą knygą Neregėta Lietuva, Marius Jovaiša, tai irgi tam tikras simbolis. Labai graži iniciatyva bibliotekoje, bet ir labai, labai graži proga dar kartą priminti, kiek bendro mes turim ir iš tikrųjų, kaip daug mes neišnaudojam to bendro. Iš tikrųjų, tai irgi yra dideli labai rezervai. Tai, kad mes labai dažnai susitinkam, čia iš tikrųjų jokia nepaslaptis, mes labai intensyviai dalyvavom tos tarptautinės organizacijose, ypatingai Europos Sąjungoje. Bet aš manau, kad mes turim ir tokių dvišalių interesų labai svarbių, kurie taip pat persipina. Šiaip Latvija yra iš tikrųjų ketvirta didžiausia Lietuvos užsienio prekybos partnerė. Tai rodo intensyvius mūsų prekybos santykius. Yra trečia pagal tiesioginių investicijų Lietuvą, taip pat šioje srityje reikia ir tą paminėti. Mes turim tikrai bendrų iššūkių energetikos srityje. Štai spalio 11 Baltijos valstybės turi pateikti bendrą paraišką, kad būtų užtikrintas Europos Sąjungos finansavimas skirtas Baltijos valstybių elektros tinklų sinchronizavimui. Čia nepaprastai didelis iššūkis ir žingsnis tikrai į priekį. Mums reikalinga Europos Sąjungos parama ir mes jos kartu žadam siekti, nes iki 2025 metų mums reikia įgyvendinti tą sinchronizacijos projektą. Tikimės taip pat, kad kiti labai svarbus projektai, tokie kaip Rail Baltica arba tas pats sinchronizacijos projektas irgi gautų tinkamą finansavimą, bent jau 85%, kadangi mums tai yra būtina projekto gyvybingumui užtikrinti. Mes taip pat turim bendrą požiūrį į tokių fondų kaip sanglaudos fondas, sanglaudos politika arba bendroji žemės ūkio politika. Kiek ir skirma paramos lėšų, mūsų šalis dabar jau pakankamai tiek išsivystė, kad tos paramos iš Europos gaunam mažiau. Tai irgi turim bendrą savo požiūrį, kaip turėtų tai vykti, kad būtų sklandus perėjimas, kad nebūtų kažkokio tai šoko mūsų ekonomikoms, vėlgi derinam čia savo pozicijas. Turim iš tikrųjų labai daug bendrumų, kalbant apie NATO, mūsų regiono apginamumo reikalus ir iš tikrųjų visą laiką keičiamės patirtimi, kaip vyksta priešakinių pajėgų dislokuotų mūsų regione bendradarbiavimas ir matome tame tikrai didelę prasmę ir tą galimybę taip pat ir dvišaliai tuos dalykus aptarti. Na, aišku, mūsų kaiminystėje taip pat yra ir statoma, kaip žinia, Baltarusijos Astravo atominė elektrinė, tikimės irgi supratimo iš savo kaimynų ir palaikymo, nes čia kalba yra apie tai, kad tai neturėtų būti vienos šalies galvos skausmas, tai yra iššūkis visai Europos Sąjungai, regionui, ir jeigu yra nepaisomos normos, nepaisomi standartai, tai na, tikimės, kad tas supratimas iš tikrųjų bus labai svarbus faktorius, ir mes vis tik tai turim pasiekti, kad kiekviena šalis turi teisę statyti bet kokius objektus, kokius jie nori. Tačiau yra tarptautinės normos, kurių privalo paisyti. Tai va čia tikimės taip pat supratimo ir, kaip sakyti, solidarumo iš Latvijos pusės. Minėjo Edgaras šį prizą, kurį vėliau čia įteiksime. Tai irgi dar vienas žingsnis į mūsų suartėjimą, mūsų paryškinant mūsų kultūrų bendrumą, vis tik tai esam dvi tautos, Lietuviai ir Latvijai, kurie gali didžiuotis labai sena kalba, kurie gali didžiuotis tomis pačiomis šaknimis ir tikrai nedovanotina, kad mes neišnaudojam tų savo bendrumų, nepakankamai galbūt išnaudojam kasdieniam gyvenime ir kasdieniam darbe. Tai tas mūsų kuklus matyt indėlis ir šiuo prizu ir turėsim ir daugiau, aš manau, idėjų ir iniciatyvų, galbūt padės pakeisti tą situaciją. Taip kad matau, kad čia šis vizitas iš tikrųjų labai prasmingas, labai puikios idėjos ateityje, irgi turbūt neskleisiu labai didelės paslapties, kad savo laiku mūsų du ambasadoriai, Germanas ir Sarkanis, buvo pateikę tokį kaip ir projektą, idėjų, iniciatyvų, ką mes galėtumėm daryti. Kai kurios iš jų, kaip čia jau daugiau kaip pusė, yra įgyvendinta, kaip kolegos sako. Taip kad turim ką veikti. Turim ką veikti ne tik tai tuose daugiašaliuose projektuose ir tuose daugybėje susitikimų, bet turim ką veikti ir tarp dviejų šalių bendravime, bendradarbiavime ir pasikeitime kultūrų pasiekimais ir kitais aspektais, ko tikrai praeitie gerokai trūko. Taip kad ačiū, aš labai dėkingas Edgarui už tą galimybę čia apsilankyti.
Na ir esam pasiruošę atsakyti klausimus, jeigu tokiu bus. Jo, ir kad jautājumi. Ar yra klausimų? Pirmas Baltijos kanalas. Važiuojant ir visa Rīga apklīlota su rinkimų plakatais, kur yra taip pat ponas Rinkevičius. Ir ten parašyta, nežiūrint į Kremlio nuomonę, Latvija bus tokia pasisekusi valstybė. Klausimas yra toks. Klausimas mūsų kaimynui. Ar Lietuvoje taip pat yra nuomonė, kad valstybė turi plėtotis, nežiūrinti kažkokią nuomonę. Iš tikrųjų, kokie yra santykiai su Rusija. Atrodo, kad Lietuva, bent jau tranzito klausimas, toliau išėjo negu Latvija. Ačiū. Toks kaip ir paprastas ir sudėtingas klausimas. Pirmiausia, tai manau, jūs ir pat suprantat ir visi, manau, sutiks, kad kiekviena šalis vystosi taip, kaip jinai pati mano, kad tai reikia daryti. Ir turi savo ir vertybės, ir turi savo principus, ir aš manau, kad tokių šalių tarp tokių šalių yra ir Latvija. Jeigu kažkas bando iš išorės įtakoti, be abejo, niekas nepriima tos nuomonės. Natūralu, tai čia mes irgi tą puikiai suprantam. Jeigu kalbėt apie Rusijos įtaką, na, vėlgi, gaila, bet aš turiu dar kartą pakartoti, kad šiuo metu Rusijos elgesys tarptautiniai arenai tikrai nėra konstruktyvus. Rusija yra tikrai didelė valstybė, turi didžiulį potencialą ir jinai galėtų tikrai aktyviai ir labai produktyviai dalyvauti, sprendžiant krizes pasaulyje, kurių tikrai yra pakankamai. Ir mūsų kaiminystėje, ir toliau Sirijoje, sakysim, kur tik tai bepažiūrėsim. Bet labai gaila, kad dėja šį šalis nėra problemų sprendėja. Tai čia, na, to pasakytina galbūt ir mūsų santykį su ta šalimi, kurią mes tikrai dažnai tą politiką ir kritikuojam ir manau, kad darom tą ne emociškai, o būtent argumentais vadovaudamiesi. Nu, ir tikimės tokio konstruktyvaus dialogo, tikimės tam tikrų pokyčių Rusijos politikoje. Nu, pavyzdžiui, elgesyje Ukrainos atžvilgių vis tiek labai sunku paneigti, gal tik tai Rusijos kanalai, skaitant ir jūsų turbūt netraktuoja Krymo kaip aneksijos. Tai galbūt vieninteliai tik tai jūsų kanalai to ir netraktuoja, bet visam pasaulyje tas yra daroma. Visi tą pripažįsta, žinot, ir tai, kad Rusijos kariai yra Donbaso teritorijoje ir taip pat vykdo tam tikras operacijas, tai irgi visam pasaulyje žinoma išskyrus jūsų kontroliuojamus kanalus. Tai kaip čia vertinti? Tai labai sudėtinga kaip nors vertinti ir natūralu, kad mes tos dalykus kritikuojam. Tai čia, aš manau, nereiktų dėl to stebėtis. Es arī gribētu piebilst pāris vārdus. Redziet, laikam jūs negaidījāt tik... Keļus žodžus, tu būt jūs nelaukiat tokie atsakymai, bet aš galiu pasakyti tris punktus. Jūsų kanale arba kitais kanalais nebūtų tokių laidų, kur sakoma, kad Latvijoje nepavykusi valstybė, tada tikriausia tokių plakatų nebūtų. Antras, aš norėčiau priminti, kad mes bandėm sukurti konsekventus santykius su Rusija iki Krymos aneksijos prieš visus įvykus Ukrainos rytuose ir bandėm viską daryti korektiškai, bet kadangi Rusija, kaip jie reagavo į tarptautinius taisyklius ir, aišku, rezultatas yra korekcijas. Ir trečias, aš matau, kad daug žmonių mano, kad mes kažką darom nežiūrinti Rusiją. Ne. Mes iš tikrųjų norim pastatyti savo valstybę taip, kad žmonėms būtų geriau ir matome, kad yra daug žmonių, kam tai nepatinka ir kas bando trukdyti. Ir manau, kad mano kolega labai tiksliai atsakė į šį klausimą. Pana Zarinč iš TV3. Aš turiu klausimą dėl bendradarbiavimo ar Baltic projekte. Šį savaitę atsistatydino pana Baiba Rubasa. Turbūt yra kažkokie prieštaravimai ir yra žmonės, kas sako, kad turbūt šį projektą neįmanoma įgyvendinti. Čia yra klausimas abiems panams. Taip, aš pradėsiu, mes kalbėjom apie šį klausimą, apie energetinį bendradarbiavimą, apie klausimus dėl Rail Baltic projektą ir mes
aišku, užsienio reikalų ministrai nėra tie, kurie realiai valdo šį projektą, tai yra mūsų susisiekimo ministrai ir ten yra savo struktūros, bet mes turim vienodą nuomonę ir jeigu kolega norės, jis papildys, bet mes manome, kad šis projektas yra labai svarbus, tai yra svarbus ne tik Baltijos valstybių ekonomikai ir keleiviams, bet taip pat ir mūsų integracijai Europos transporto struktūros ir mes norėtume matyti maksimaliai, kad būtų paskirtas naujas projekto vedėjas, vadovas, bet mes matom ir tai, kad tada, kada yra trys valstybės ir trys akcionieriai, yra labai sudėtinga valdymo struktūra ir šie procesai yra labai sudėtingi. Ačiū labai poniai Rubesai už tą, ką jį padarė. Mes matome tokią norą šį projektą tęsti. Ir manau, kad tai bus padaryta viskas, kad šis projektas būtų ateityje ir mūsų žmonės galėtų vykti iš Talino iki Lenkijos ir toliau į Europą geležinkeliu ir tuo pačiu metu aš panaudosiu galimybę, kad mes kalbėjome apie vieną klausimą ir kalbėjome apie geležinkelį ir manome, kad reikalai vyksta teigiamai, tai yra mažai kai rengia. Dar kartą aš gavau patvirtinimą iš kolegos, kad Lietuva pradėjo šį liniją atnaujinti ir kartais mums yra klausimai, kur mes turime skirtingas nuomonės, kur mes turime problemas, bet mes bandome tuos visus statinimo aplinkybės, bet kalbėt apie patį projektą, tai čia be jokios abejonės, kad jį įgyvendintus Baltijos valstybių geležinkeliai taps integralia vakarų Europos geležinkelių dalimi, todėl tai yra vertintina kaip labai strateginis, labai svarbus, prioritetinis projektas mūsų šalių. Todėl aš ir minėjau prieš tai, kad tikimės gauti 85% finansavimo ir tai yra irgi bendra mūsų tokia nuomonė. Na ir tie galiu pasakyti apie svarbą. Jo, paldies, vėl kādi jautājumi. Ačiū, dar turime klausimą. Leta. Rigards Plūma iš Letos. Buvo Lietuvos ministras minėjo Astravos atominį. Kuris yra svarbiausias klausimas dvišalių santykiuose? Ar jūs galite atsakyti? Taip, Latvijos Lietuvos. Mūsų santykiai yra labai glaudus. Manau, kad šie klausimai, apie kuriuos kalbėjo ponas kolega, kalbėdamas apie Baltarusijos atominį elektrinį, tai yra klausimai, kuriuos mes aptarėm su partneriais ir mes girdime atsakymus, taip pat mes kalbame ir su Baltarusijos atstovais mūsų kaimynais ir paskutinis Baltarusijos užsienio reikalų ministro vizito metu, mes daug kalbėjome apie tai, kad maksimaliai reikia apkeistis informaciją, gauti visą informaciją, kuri susieta su Astravo branduolinės saugumo klausimus. Ir Latvija pasirašė susitarimą su Baltarusija dėl informacijos pakeitimą branduolinės saugumo klausimais ir šis klausimas yra taip pat ir mūsų Baltarusijos ir Latvijos dviešalio santykių klausimas. Ir kada mes kalbame apie kitus klausimus, mes visada apie tai kalbame ir aišku, kad yra klausimai, kur mes kaip geri kaimynai kartais dirbame daugiau, giliau ir plačiau. Bet manau, kad mes darėm konstruktyviai ir manau, kad tai, kad mes matome daug politinių saugumo klausimų, kad šie dalykai, kaip sakyti, tokio mega problematinių klausimų mūsų tarp mūsų nėra. Suvenyra, Edgarui, čia tokie nuclear candy. Tokios yra kaip ir branduolinės, tokie branduoliniai saldainiai. Jos nuvartojant padidėja tas, reiškia, atsparumas propagandai ir supratimas iš tikrųjų svarbos šitos grėsmės, kuri yra bendra. Tai aš vat tokį, jeigu nežinau, kaip čia gražiai atrodo, Edgars.
Ja, ja tas palīdz pret propagandu, man... Jeigu tai patinka prieš propagandu, tad reikės atiduoti PBK kanalui. Ačiū labai. Ar turite dar klausimų? Ačiū. Klausimų nėra. Kviečiame.